Gerbiamo Vytauto didžiojo universiteto bendruomenė, politikos mokslo diplomatijos fakulteto absolventai, studentai, darbuotojai, leiskite jūs pasveikinti su absolvento diena ir palinkėti, kad kitą absolventų dieną mes sutiktume visi viename būryje, o ne kompiuterių ekranuose. Aš esu Giedrius Česnakas, politikos mokslo diplomatijos fakulteto absolventas. Čia baigiau bakalauro, magistro ir doktorantūros studijas. Šiuo metu dirbu Vilniuje ir man labai malonu, kad fakultetas pakvietė mane paskaityti paskaitą absolventų dienose, kurią turiu malonumą pasidalinti su jumis. Paskaitos tema būtų be abejo tai, kas veikia mūsų visų gyvenimus, kas apibrėžia mūsų darbus šiandien ir veikiausia bent jau numatoma ateityje. Tai yra korona krizė ir paskaitos tema būtų COVID kaip lakmuso papirėlis tarptautiniai ir vidaus politikai. Didžiausia nuo 1919 metų pasaulinė pandemija atskleidžia, kiek keičiasi tradicinė valstybių vidaus, o taip pat ir tarptautinė politika globalių grėsmių kontekste. Globali krizė leidžia nustatyti, ar ilgalaikiai tikslai ima dominuoti prieš trumpalaikius, ar bendri interesai yra aukščiau už asmeninius ir nedidelių politinių grupių interesus. Galiausiai leidžia įvardinti, ar iššūkiai skatina tolesnę globalizaciją ir glaudesnį bendradarbiavimą, ar visgi valstybė susigūžia ir ima konfliktuoti tarpusavyje. Tai yra, ar individualizmas triumfuoja prieš bendruomeniškumą. Šiuo metu matome globalų eksperimentą, kuris leidžia numatyti, ko galima būtų tikėtus ištikus kitoms globalioms krizėms ir bendrai, ką galima pasakyti apie politikos ir tarptautinę bendradarbiavimo prigimtį. John Hopkins universiteto duomenimis pasaulyje iki lapkričio pradžios koronavirusu užsikrėtė maždaug 41 milijonas žmonių, iš kurių daugiau kaip 1,2 milijono mirė. Tai reiškia, kad miršta vienas iš 40 užsikrėtusiųjų arba 2,5%, o tai yra santykinai didelis skaičius, lyginant su kitais panašaus tipo virusais ir su gripu, su kuriuo mėgstamas lyginti COVID-19. Vis dėlto galima nebejoti, kad ne apie visus COVID-19 atvejus ir jo sukeltas mirtis yra pranešama. Todėl tiek susirgusiųjų skaičius, tiek ir mirusiųjų yra didesnis nei oficialiai skelbiamas. Ir dėl ko tai nutinka? Tai nutinka dėl kelių pagrindinių veiksnių. Pirmasis – tiesiog bandymai nuslėpti susirgusiųjų skaičių nedemokratinėse valstybėse, kuriuose politiniai lyderiai pasižymi autoritarizmu, bei valstybėse, kuriuose yra žymiai mažesnis išsivystymo lygis ir jų sveikatos apsaugos sistemos yra nepajėgios identifikuoti visų atvejų ir mirčių. Ši krizė išryškina būtinybę plėsti vystomą į bendradarbiavimą ir būtinybę teikti paramą besivystančioms valstybėms, plėsti jų sveikatos apsaugos sistemas ir didinti standartus, didinti atvejų atsekamumą. Ir aš nebejoju, kad didelė dalis Europos Sąjungos, na jau kitos išsivysčios valstybės ateityje numatys skirti gan nemažas lėšas šių problemų sprendimui besivystančiose valstybėse. Nes akivaizdu, kad krizės, sveikatos krizės veikia visą globalų pasaulį. Galima teikti, kad yra pasirodę patikimų duomenų, rodančių, kad pavyzdžiui, Rusija nepraneša apie visų COVID-19 atvejų, todėl ir mirčių skaičius Rusija yra žymiai didesnis, nei kad oficialiai skelbiamas. Visa tai daroma, kad palaikyti Vladimiro Putino režimą ir kurti įvaizdį, kad Rusija sėkmingai dorojasi su šiuo iššūkiu. Tik tuomet kyla klausimas, jeigu jau taip sėkmingai dorojamosi, o Rusija gyrėsi sukūrusi vakciną, kodėl ji dar nėra rinkoje, o kodėl Rusijos prezidentas iš esmės dirba tik nuotoliniu būdu ir visi, kas su juo susitinka, turi praleisti ne mažiau nei 14 dienų izoliaciją. Akivaizdu, kad Vladimiras Putinas labai bijo užsikrėsti, tačiau mirtis visuomenėje yra toleruojamas ir slepiamas.
duomenys verčia bejoti. Ir užsikrėtimų bei mirčių skaičiais Kinijos liaudės Respublika. Negalima atmesti tikimybės, kad tai taip pat slepiama kaip ir žmogaus teisų pažeidimai, ypač Tibete ir Xinjiango provincijoje. Daugiau verta paminėti ir Brazilijos prezidentą Jair Bolsonaro, kuris siekdamas palaikyti savo mačistinį įvaizdį ilgą laiką ignoravo COVID-19 grėsmes. Dėl šios priežasties Brazilijoje oficialiais duomenimis mirė virš 150 tūkstančių gyventojų. Nors yra duomenų rodančių, kad apie ne apie visus atvejus buvo pranešta, ar ne visi atvejai registruoti. Kaimynė Baltarusija, faktinis vadovas Aleksandras Lukašenka, irgi neigė COVID-19 grėsmes, rengė karinius paradus, siekdamas tų pačių tikslų. Galima teikti, kad visuomenės statomos į pavojų lyderių įvaizdžių vardan. Toks kontekstas leidžia daryti išvadas, kad iš esmės trumpalaikiai politiniai lyderių interesai ir tikslai išlaikyti valdžios kontrolę, režimus, net savo įvaizdžius yra prioritetas prieš susitelkimą, atvirumą ir siekius apsaugoti kiekvieną politinės bendruomenės narį. Pandemija turėjo milžinišką neigiamą poveikį demokratinėms ir išsivyšiusioms valstybėms. Staigi plitusi Europoje, o po to ir Jungtinės Amerikos valstijose pandemija atskleidė, kokias pažeidžiamos sveikatos apsaugos sistemos yra šiose valstybėse, nepaisant jų išsivystymų. Ilgą laiką valstybės siekdamos nedidinti išlaidų sveikatos apsaugai, mažino ligoninių lovų skaičių ir buvo užsitikrinusios tik trumpalaikį vaistų ir medicinės įrangos tiekimą. Tokios sistemos ganėtinai efektyviai veikia kasdienėje sveikatos apsaugoje, bet nebuvo tvarios prasidėjus ekstremaliai situacijai. Pradėjo trūkti ligoninių lovų, kvepavimo aparatų, o užsidarius sienoms medicininių kaukių ir medikamentų. Kai kurios valstybės netėmėsi nusavinti medicininę įrangą skirtą kitoms valstybėms, konkuravo tarpusavyje. Europos Sąjunga pandemijos metu atrodė pasyvi. Valstybės dažnai konkuravo, uždarė sienas, trūko bendradarbiavimo. Tik atlėgus pirmąjį bangai buvo sukurtas ekonomikos gyvinimo planas ir pažadėta aktyviau bendradarbiauti ateityje. Britų ilgai liaupsinta nacionaliniu pasididžiavimu vadinta sveikatos apsaugos sistema parodė savo ribotumus. Deja, ji buvo veikiau gražus reklaminis triukas, naudingas vyriausybei, nei sistema pasirengusi susidoroti su iššūkiais. Dėl duomenų skaidrumo ir jų sklaidos demokratinės valstybės atrodė nepajėgios dorotis su pandemija, kai tuo tarpu duomenys slepiančios ar juos iškreipiančios valstybės iš esmės laimėjo šias įvaizdžių varžybas. Konfliktai dėl viruso suvaldymo lėmė, kad JAV paliko pasaulio sveikatos organizaciją teikdama, kad yra paveikta Kinijos liaudos respublikos. Ir taip atsisakė tarptautinėse institucijose kelti sudėtingus klausimus ir imtis lyderės vaidmens, kurio šiuo metu labai trūksta. Pandemija taip pat atskleidė, koks trapus yra smulkusis verslas ir kokie pažeidžiami yra nekvalifikuoti darbuotojai. JAV bendrojo vidaus produkto kritimas siekia 30%. Netokie dramatiški pokyčiai buvo kitose vakarų valstybėse. Nepaisant to, esant ekonomikos nuosmukiai, didžiosios korporacijos, ypač technologijų ir prekybos srityje, sėkmingai plėrėsi. Tai yra valstybinio reguliavimo trūkumo reiškiniai ir nepakankamos paramos smulkiajam verslui apraiškos. Taip pat paaiškėjo, kad valstybės turi tobulinti švietimo sistemas, plėsti kompiuterinį raštingumą, didinti darbuotojų kvalifikacijas, siekdamos išlaikyti užimtumą. Duomenys rodo, kad aukštesnės kvalifikacijos darbuotojai patyrė žymiai mažesnės neigiamas ekonominės pandemijos pasekmes. Nepaisant sveikatos krizės ir ekonominio nuosmukio apraiškų matoma, kad valstybių lyderiai iš esmės laikosi savo ideologinių nuostatų, siekia veikti informaciją jiems palankia linkme, o ne prioritizuoja objektyviausių sprendimų prieimimą. Nepaisant pandemijos, visuomenės grupės ir toliau kovojo dėl savo propaguojamų vertybių. JAV daugelyje miestų vyko masiniai protestai juodųjų gyvybės svarbios, kurie dažnai virsdavo susidūrimai su teisėsauga ir net geriausiams. Visa tai vyko nepaisant viruso keliamų grėsmių savo ir kitų gyvybėms.
Viruso grėsmė nesustabdė vykstančių masinių protestų Baltarusijoje prieš suklastotus prezidento rinkimus. Tai rodo, kad politinis aktyvizmas iš esmės žmonėms yra svarbesnis ir turi didesnį reikšmę nei sveikatos apsauga ar savęs apsaugojimas. Stebint žiniasklaidą, susidarė gana aiškus vaizdas, kad žmonių sprendimus dėvėti kaukės, laikytis atstumų ir panašiai veikia ne medicinos faktai, bet politiniai įsitikinimai ir ideologijos. Tai ypač akivaizdu vykusiuose JAV prezidento rinkimuose, kur du kandidatai visiškai skirtingai vertino viruso sukeltas ekonominės ir sveikatos krizės pasekmes, skirtingai mobilizavo rinkėjus ir visa tai vyko laikantis ideologinių nuostatų ribų, siekiant jų neperžengti, neišeiti iš savo nustatytos vagos. Galiausiai, Azerbaidžano ir Armėnijos konfliktas dėl Kalnų Karabacho, bet besitęsantis Sirijos konfliktas, konfliktas Libijoje ir kituose regionuose atskleidžia, kad pandemija pozityviai neveikia valstybių bendradarbiavimo, konkuruojama, kaip kad pandemijos nebūtų. Deja, valstybės ir konfliktuojančios grupės prioritizuoja kovą, o ne bendradarbiavimą. Galima tik apgailestauti, kad liberalizmo ir idealizmo filosofų teiginiai apie gerąją žmonijos prigimtį ir galimybės ją pagerinti pasaulinės pandemijos kontekste, analizuojant politinius procesus, atrodo buvo paneigtos. Tenka konstatuoti, kad pasaulinės krizės iš esmės neveda į glaudesnį bendradarbiavimą, bet iliustruoja žmonių ir valstybių savanaudiškus interesus, siekius, jų tęstinumą. Konkurencija tarp valstybių ne tik, kad nesumažėjo, bet net ir išaugo. Išaugus medicinės įrangos ir vaistų poreikiui. Karinių ir politinių konfliktų nebuvo atsisakyta. Politika pandemijos metu buvo gyvendinama neatsižvelgiant į medikų teikiamas rekomendacijas, bet atsižvelgiant į politinių lyderių ir partijų interesus bei ideologijas. Taip iliustruojant, kad ideologiniai žmonių gyvenimo veiksniai jiems yra svarbesni nei moksliniai faktai ir rekomendacijos. Realistai dėja, bet veikiausiai buvo teisūs apie savanaudiško žmogaus prigimtį, orientaciją į trumpalaikius interesus, ribotą bendrumo ir savęs kaip globalios bendruomenės individo suvokimą. Šiame kontekste tik dar labiau išryškėjo mokslininkų, politologų ir žurnalistų vaidmuo šviesti visuomenę, plėsti jo žinias ir nešališkai analizuoti procesus, pateikti duomenis, paremtus mokslu, kad visuomenė ir politikai padėtų kritiškiau žvelgti į save ir grynai protą, vertinti labiau už ideologinės nuostatas ir principus. Visuomenės ilgalaikius procesus, ilgalaikius tikslus prioritizuoti labiau nei individualius valdžios išlaikymo siekius. Vytauto didžiojo universiteto bendruomeniai ir politikos mokslų diplomatijos fakulteto bendruomeniai linkiu ir toliau nepaliaujamai šviesti ir mokyti, nes tik taip galima sukurti saugesnę bendruomenę, kuri vadovaujasi moksliniais faktais ir yra linkusi labiau bendradarbiauti. Ačiū uždėmesi.